Sveiki, šiandien pradedu naują projektą, visiškai improvizuotą, visiškai nenumatytą, kol kas neplanuotą. Savo brolio garaže radau štai tokius porą senų garsiakalbių nuo kažkokio tai muzikinio centro, gamintas Panasonic, bet jos yra visiškai blogam kosmetiniam stoviai, jos stovėjo kažkokiam bare keletą metų, visiškai aptekusios aliejumi. Aš jas pajungiau prie stiprintuvo, jas pakankamai kokybiškai gerai groja. Na ir mano mintis yra paimti štai tokį stiprintuvas su bliutufiniu imtuvu, paimti maitinimo bloką jam atitinkamai, išardysiu kolonėlės, ištrauksiu garsiakalbius, pasižiūrėsiu, kas ten viduje padaryta ir tada pabandysim pagaminti jam naują korpusą, naujus namus tiem garsiakalbiam, susuksim, sudėsim viską ir paklausysim, kaip skamba. Važiuojam.